Ačiū Dievui, tas žmogus mane persiekė ir nori mane apiplėšti. Ne, jis nori tave apiplėšti. Aš noriu. Tai tu palauk, čia mano auka ir aš pirmas nusižiūrėjau. Čia tavo auka? Jo. Keista, matau tik savo pėlį prie gerklės. Galbūt dėl to, nes mano jau įremtas jo šonkulis. Šonkulį biškį aukščiau, va čia.